Tai dar kartą sveiki visi, kaip ir matau, daugelis prisijungia. Ir manau, galime pradėti. Tai aš esu Lukas, esu IT inžinierius ir šiandien pristatysiu Red Blue Teams ir taip pat Capture the Flag turnyrą mūsų. Ir kaip galite išsiregistruoti, irgi pamatysite. Tai trumpai pradėkime nuo būtent grėsmių Lietuvoje. Tai top 10 kibernetinių grėsmių Lietuvoje ir iškart prie reikalo pažeidžiamumai. Tai populiariausios atakos Lietuvoje yra vis dėlto pažeidžiamumai. Visam pasaulyje yra panašus atakos būtent principas, tai bandoma pirmiausia išnaudoti sistemos spragas, įsilaužti per įvairias, sakant, tarpus, neuždarytas portus ir panašiai. Tai pirmiausias būdas yra spragos, o paskui žmogus, žmogiškoji klaida, tai yra phishingas, kaip matote, pažymėtas antroje vietoje. Ir ką tai reiškia? Tai phishingas, sukčiavimas, yra atakos elektroniniu paštu. Taip pat atakos gali būti ir tos pačios išnaudojamos saugumo spragos ir irgi elektroniniu paštu, kai yra pridedami kenkėjiški prisegtukai. Kenkėjiškais prisegtukais, jie atsidarius, galima išnaudoti, vat, pavyzdys, sistemos pažeidžimo CVE-217 ir įsibrauti į sistemas. O toliau, žinoma, yra žmogiškasis faktorius, phishingas, tai kažkokiu būdu bando išgauti, sužvejoti vartotojo prisijungimus prie įvairių sistemų. Ir taip patekti į vidų, o vėliau bandys plisti po visos įmonės tinklą būtent programišį. Tai taip, tokios yra populiariausios grėsmės Lietuvoje. O dabar apie pačias sakant, Red Team and Blue Team. Kuo jie skiriasi, kokių reikia žinių, kad tapti viena iš šių komandų. Ir kaip visas procesas vyksta, parodysim. Tai pradėkime nuo, galim sakyti, nuo blogiuko galbūt, tai nuo įsilaužėlių komandos, tai Red Team. Tai visa esmė yra šios komandos būtent įsilaužimo testavimas, saugumo spragų tikrinimas. Ir būtent visapusiškai, esmė yra visapusiškai išbandyti organizacijos būtent technologijas, kaip gynybos sistemas, apsaugas, na ir taip yra bandoma patikrinti, ar organizacija yra atspari atakomis. O kai visas procesas vyksta, tai reiktų pradėti nuo saugumo funkcijų. Tai kad geriausia, kad geriau suprastumėt, kada geriausia atlikti red teaming pratybas, reiktų pažvelgti su IT saugumu susijusios veiksmus, apsaugas. Ir o čia yra pavyzdys, būtent Center for Internet Security pavyzdys. Tai bazinės apsaugos, bazinė kontrolė, pavyzdys inventorizacija, priežiūra, apribojimas administratoriaus teisių. Kai kurios įmonės neriboja darbuotojų ir jie turi pilnas administravimo teisės. Ir tai programišiai hakeriai gali labai lengvai išnaudoti, jiems nereikia apeiti labai kažkokių tai specifinių ribojimų ir taip gali leisti aukščiausiamis teisėmis programinį kodą, kuris atlieka tam tikras funkcijas. Galbūt pavogia failus ir panašiai. Tai va. Ir taip pat kitas lygis yra būtent pašto lygis, tai pašto sistemos keliavimas per elektroninį paštą atakos ir taip pat tinklas, pats interneto tinklas, nesaugos konfiguracijos maršrutizatorių paskyros ir trečias lygmuo jau yra sudėtingiausias, tai būtent pačių aplikacijų tikrinimas. Tai ieškant, galime ieškoti pačiose aplikacijose pažeidžiamumų. Galbūt kai kurios aplikacijos buvo sukurtos nežinomų gamintojų, o būtent tos įmonės ir jos gali turėti spragų ir per jas gali patekti į mūsų įmonės tinklą.
Tai visas procesas prasideda nuo pasirengimo. Tai Red Team komanda, įsilaužėlių komanda, viskas prasideda nuo pasirengimo. Tada įvyksta puolimas ir ataskaita. Pasirinkimo metu yra būtent susibendravimo su vadovu, kaip viskas vyks. Kartais, nors nebūtinai kartais, netgi IT skyrius nėra informuojamas. Pavyzdys, įmonės vadovas sugalvojo, kad reikia padaryti testą įmonės saugumo ir net neinformuoja IT personalo ir stebi, ir jis nori sužinoti, kaip reaguos IT personalas, kaip apsaugos jo įmonė esantis darbuotojai. Tai parengiamas scenarijus, kas bus daroma ir kokie tikslai bus, pavyzdys, tikslas yra pavogti failus kažkokius įmonės paslaptus, prisijungimus galbūt, arba prieiga prie viso elektroninio pašto serverio. Kai tikslai prašyti, tada vyksta puolimas ir pabaigoje ataskaita. O dabar pats procesas. Puolimo procesas ir viskas prasideda pirmiausia nuo žvalgybos. Ir kas ta žvalgyba, tai labai paprastai yra taikinio analizė be jokių atakų. Be jokių atakų pasyviai yra tikrinama, kokios sistemos veikia toje įmonėje. Jeigu tai yra web sistemos, kažkoks internetinis puslapis, tikrina, kokios operacinės sistemos veikia, kokios technologijos, jų versijos. Ir jeigu laiku kažkas neatnaujinta, gali išnaudoti spragą. Todėl atnaujinimai sistemų yra svarbus. Tiek Windows sistemos, tiek maršrutizatorių, tiek VPN sistemos. Per populiariausius gamintojus Cisco, Forti buvo įsilaužimo nemažai, nes laiku nebuvo atnaujintas būtent VPN sistemos arba ugnesinės sistemos. Ir taip pateko į organizacijas. Tai dėja, nėra nieko tobulo ir reikia visur atnaujinti sistemas, operacinės versijas. Ir taip tada galima išvengti įsilaužimo. Tai pirmiausia, žvalgyba vyksta. Ir kas tada vyksta? Jau yra pirminis įsilaužimas, kai būtent patekus į vidų jau tinklo, dar labiau yra analizuojamas išsamiau visas tinklas. Tai parodysiu galbūt vizualiai puolimas, kaip atrodo ir visas procesas. Tai va taip vyksta visas uždaras ratas. Tai pirmiausia, yra atakuotojas. Jis renka visą informaciją įvairias sistemas apie darbuotojus, nes čia yra, taisyklių nėra iš tikrųjų. Hakeriai negalėjo jokios taisyklės, jokie įstatymai, sakant, ir jie gali laisvai rinkti informaciją, rinktis apie įmonės darbuotojus dirbančios informaciją ir paskui gali sukurti, kad ir laišką susmenintą, o sumes jūsų kolega kažkas ir atsisiunt laišką ir visų prisektuko laiškas bus atsidarius prisektuką, įgys kažkokią prieigą prie kažkokių sistemų. Galbūt mes turime administratorius teisės ir įsilaužę mūsų kompiuterį gali daugiau žalos pridaryti. Tai va, pirminis įsilaužimas yra būtent remiamas pirmojo etapo metu surinkta žvalgybinė informacija, o tada vyksta kitas etapas pastovumas, nes įsilaužus atakuoti ir realios atakos metu tikslas yra kuo ilgiau išlikti nepastebėtų. Tai atakuotojai, kaip matote pavyzdėje, yra privilege escalation, ką tai reiškia, tai jie bando gauti įgyti kuo aukštesnės privilegijas. Tai apeina Windows sistemos administratoriaus apribojimus. Jeigu naudojamas paprastas lokali paskyra Windows sistemos, bandoma išsikelti privilegijas į aukščiausias ir tada atsiųsti legalias programas. Čia yra antras žingsnis pastovumo legalių programų naudojimas. Ir daugelis antiristų jų neblokuoja. Pavyzdys. Įsilaužėliai patekę į tinklą, į kompiuterius, serverius, gali nuotoliniu būdu įrašyti TeamViewer programą, AnyDeską. Ir šios programos legalios. Bet šiomis pasinaudojant šiomis programomis galime nuotoliniu būdu, net nesinaudojant būtent remote desktopu, valdyti ir stebėti kompiuterius. Tai naudojame legalus įrankiai ir jų
tikslas taip išlikti nepastebėtas. Kitas žingsnis yra tada jau vidaus žvalgyba, arba kitaip yra toks lateral movements, tai šoninis judėjimas lietuviškai galbūt skamba, arba kitų duomenų analizė. Tai va šis etapas yra nuotolinis dažniausiai procesas, siekiama toliau naršyti visą tinklą kompiuterių, yra įvairios komandinės lūtės, programos naudojamos, įrankiai, kad surasti kitas sistemas esančias tinkle, kurias ir yra pagrindinis taikinys, kur iš ten, kur reiktų pavogti duomenys, svarbiausi serveriai. Ir va, čia yra visas etapas. Perviksiu dabar į kitą skaidrą, kaip atrodo kitas tipas su web aplikacijų. Tai šiuo atveju, jeigu turime kažkokią tai sistemą, kuri yra vieša, kažką pardavinėjama, gali būti elektroninė parduotuvė, gali būti bilietų sistema ar kažkas kito, ar automobilių nuomos puslapis. Ir būtent šios sistemos yra viešai pasiekimos ir jos dar dažniau gali būti atakuojamos. Ir kas gali būti? Jeigu šios sistemos laiku nėra atnaujinamos, atakuojanties įvairiam atakomis, pavyzdys SQL injection ataka, tai yra duomenų bazės atakos tipas. Šios, jeigu yra spraga kažkur, galime išsitraukti tam tikrą informaciją, net neprisijungę tiesiogiai prie serverio, net be jokios autentifikacijos. Ir taip galime ištraukti privačius duomenis, paslaptis ir panašiai. Tai kitos atakos yra dar grėsmingesnės, yra remote code execution. Tai kritinis, jau yra aukščiausias kritinis pažeidžiamumas, kai nuotoliniu būdu gali leisti aukščiausiam teisėm komandinis lūtes ir komandas visokias į mūsų sistemas. Ir tada plisti gali iš mūsų web aplikacijų arba įsilauž į VPN, prisijungimus pavogus, galima plisti į kitas sistemas. Taip įvyko Uber sistemams, taip pat Cisco. Į Uber serverį susilaužta buvo per nutekėjusius prisijungimus VPN. VPN prisijungimai kažkur nutekėjo, atspėjo ir prisijungė prie Uber sistemo ir tada dalis duomenų nutekėjo. Tai va taip bandoma įvairiais būdais patekti į įmonės vidų. Tada, kai jau viskas, sakant, pavokta, būna prašoma kartais ir išpirkos, reketuojami, įmonės reketuojamas ir panašiai. Dar vienas puolimo pavyzdys, tai jau yra su ugnesinėm, kaip tai vyksta, tai būna dažnai apeinamos bazinės ugnesinės, integruotos pačių gamintojų, operacinių sistemų, tai rekomenduojam naudoti trečių šalių ugnesinės ir tada kas vyksta viduje. Tai žinoma, apie ugnesinį bando, jeigu yra web serveriai, panaudoti web shell ataką, tada bando peiti jau stipresnės apsaugos, va, patenkti į delimitarizuotas zonas, tad DMZ, spėliodami įvairius būtent slaptažodžius, priegos konfiguracijas tikrina. Jeigu nesaugiai sukonfigūruosim tinklą, kažkur gali apeiti, kad ir brangi sistema, netinkamas sukonfigūruotas produktas iš karto gali būti ir nukenksmintas. Ir tada, žinoma, jau paskutinės etapas, kaip matote, exfiltration of sensitive data ir lateral movement, reiškia, keliauja tinkle, ieško svarbių sistemų ir pavogia duomenis. Vienas pavyzdys, patekus į įmonės tinklą, pavyzdys domain control serverį arba active directory serverį patekus, jie labai dažni taikiniai yra. Ten patekus, pirmiausias būdas pavogti išsaugoti slaptažodžius, tai yra LSS dump. Tarp LSS procesų yra saugomi slaptažodžiai atmintyje, gali būti visų vartotojų slaptažodžių išsaugoti. Na ir pavogus slaptažodžius kitų sistemų galima bandyti jungtis nuotoliniu būdu prie jų. Ir taip ir vyksta. Pasinaudojant būtent yra tokia speciali operacinė sistema, vadinasi Kali Linux operacinė sistema, kuri turi vat, būtent visus įsilaužimo įrankius nemokamai ir ją gali naudoti šią Linux sistemą
bandė mums įsilaužti ir tikrinant apsaugas. Ir šiuo atveju, kaip matote, buvo prisijungta prie Windows sistemos ir parašius Who am I ir matome NT Authority, aukščiausias būtent paskyra. Aukščiausias teisės turime ir pasirašius IP config, matome visos sistemos tinklą ir kad turime aukščiausias teisės ir nuotoliniu būdu užvaldėme kompiuterį. Tai pabaigoje, kai vyksta ataka, jeigu IT skyrius net pažino atakos ir nesuprato, kas įvyko, žinoma, gauna vadovas ataskaitą ir čia tik vienas pavyzdys, čia yra web aplikacijų testavimas, na ir rodo. 5 yra kritinės spragos, per kurias galima įsilaužti tiek į elektroninės parduotuvės, tiek į tinklą ir įmonės tinklą ir panašiai. Tada ataskaita, kai yra jau patikta, žinoma, jie taip pat pasidalina ir su IT skyriumi, su mėlynąja komanda, kur pristatysiu vėliau, ir aprodoma, kaip pateko jie, kas buvo pavogta ir kokias metodas jie panaudojo. Ir taip galime ištatuosti savo sistemas. O dabar mėlynoji komanda, tai kas tas yra Blue Team? Tai grupė atsakinga už įmonės naudojimų informacinių sistemų apsaugą, būklę, kurią stebi. Ir taip pat ši komanda turi būtent užkirsti kelią raudonai komandai, įsilaužėlių komandai. Ir ką jie daro? Tai mėlynoji komanda, IT specialistai dažniausiai prisijungia, jūs galite būti, galbūt ir dabar esate, kurie prižiūri įmonės tinklą, sistemas ir peržiūrėjo aptikimus žurnalus. Taip pat stebėte interneto strautą, firewallą, sugnestinę, blokavimus, bandymus įsilaužti, galbūt naudojate SIEM sistemas, platformas. Ir taip pat turite galbūt pažangius įrankius, RMM, CDR, XDR įrankiai, labai pažangus įrankiai, su kuriais galime stebėti ne tik programų veiklą, bet ir išsamei ir vartotojų veiklą. Galbūt vartotojas modifikuoja host failiuką, sisteminius failus, pats vartotojas modifikuoja, edge commands. EDR ir XDR įrankiai tai gali parodyti ir viską matysite. Taip pat domėjimasis naujienomis. Matote, naujienų portaluose, kad pavyzdys, Cisco maršrutizatoriai turi kritinę pažeidžiamumą. Einat, prisijungiat prie savo maršrutizatorius, jeigu turi tą atitinkamą gamintoją, tikrinat, ar yra naujesnė versija ir taip atsinaujinat ir apsisaugot nuo įsilaužimų. O dabar, naudojantis mūsų įrankis, taip pat galite atlikti mėlynosios komandos veiksmus, atpažinti atakas, nuspėti atakas ir matyti viską. Tai prevent, tai prevencija, aptikimas, reagavimas ir kaip tai vyksta. Tai iš esmės, kiekviena turisinė, tiek ir vat, pavyzdys yra mūsų, turi daug apsaugos sluoksnių. Pavyzdys tinklo apsaugos sluoksnis, skriptų, pašto skenavimas, būtent brute force apsauga, kad negalėtų spėlioti slaptažodžių, yra daug apsaugos sluoksnių. Tačiau viską tai reikia matyti. Ir yra esmė matymas. Kad ir kompiuterio užblokavo virusą, vartotojas gal net negavo net pranešimo. Ir mes net nežinome, kad aktyviai atakuoja tą serverį ir kompiuterį. Tam reikia centralizuoto valdymo ir konsolės valdymo, per kurią viską matome, kad mūsų kažkur galbūt spragą pamatysime. Atidarytas yra portas, kuris neturėtų būti atidarytas ir per jį vis bando kažkas įsilaužti į vidų. Remote desktopas atidarytas prie kritinių sistemų į išorę. Spraga. Per valdymo centralizuotą konsolę matome bandymus įsilaužti, spėliojimą slaptažodžių. Tai reiktų, pavyzdys, atidaryti išorę remote desktop prieigą, apriboti arba regionų, kad tik Lietuvoje galėtų jungtis administratoriai esantis, arba įdedat VPN apsaugą ir be VPN niekas neprisijungs prie jūsų kritinių sistemų. O kiti pažangus įrankiai. Kaip ir minėjau, mes turime XDR įrankį Asset Inspect, kuriuo galite ir medžioti blogiečius, sakant, hakerus, jeigu jie patenka jūsų organizaciją.
Ir taip pat, jeigu būtent taip pat galite stebėti ir vartotojų veiksmus. Ir jeigu yra viešas įsilaužimas, vieša pasaulinė grėsmė, galite IEC, kaip matote, jūs galite ieškoti ir įsilaužimo pėdsakų, jeigu buvo kažkas įsilaužta. Galima tirti įvykius praeitie, kurie įvyko. Tai va. O dabar kokių žinių reikia tapti viena iš šių komandų? Tai pradėsime nuo įsilaužėlių komandas Red Team. Tai pirmiausia, reikia turėti gerų kompiuterių, kompiuterinių tinklų žinių. Ir geras tinklo žinios labai svarbu, žinoti, kaip veikia pas tinklas, kaip veikia izoliuotos zonas, DMZ zona, ir kur gali būti silpnos vietos interneto tinklo, slaptažiai galbūt kažkur silpni panaudoti arba konfiguracijos. Tai svarbu, nes per tinklą pirmiausia ir patenka, jeigu viduje. Tada galbūt dalyvauti, jei esate jau dalyvavę su įsilaužėliais, kartu būtent yra kitos komandos, būtent pagalbininkas galite būti ir taip suprasti, kaip vyksta visas veiksmas iš vidaus. Pažeidžimo vertinimas ir ieškojamas. Reiktų domėtis būtent pažeidžimumai, kaip veikia, kaip jos parašyti, pačius pažeidžimumus, kaip pažeidžimums spragoms išnaudoti, yra skriptai kaip prašomi. Būtent reiktų įsiaiškinti, kaip jie veikia, kaip tie pažeidžimai išnaudojami, suprasti, reiktų pradėti nuo bazinių dalykų ir tada treniruotis. Įsiskalbimo testavimui, penetration testingai. O kaip jūs, kaip prie jų prieiti, yra programos tokios. Book Bounty, Hack the Box. Ir šitos programos yra tiek mokamos, tiek nemokamos. Ir jos leidžia treniruotis ir bandyti legaliai savo įsilaužimo, sakant, skilus ir įrankis. Tai būtent Hack the Box pavyzdys yra specialiai sukurtos įvairios sistemos ir jos turi specialiai, yra sukurtos specialiai spragos jose ir ieškant spragų galima įsilaužti jas. Visiškai legaliai taip veikia šis projektas. Ir jis gali taip treniruoti. Ir žinoma, kūrybiškumas. Tikrai hakeriams kūrybiškumo tikrai reikia programišiams, nes jie bando išnaudoti įvairias sistemos funkcijas blogiems tikslams, kaip ir dirbtinės intelektas šiai dienai. Galime pasinaudoti čia GPT, parašyti kažkokį tai tekstą, išgauti kažkokią informaciją, bet ir galime išnaudoti dirbtinį intelektą ir blogiems tikslams paprašyti, galime, kad mums parašytų kažkokį programinį kodą, kuris atlieka tam tikrą veiklą, šifruoja failus ir panašiai. Tai kūrybiškumas svarbus ir programavimas irgi reikalingas, kad kurti įsilaužimo skriptus ir panašiai. Taip pat IT žinios reikia išmanyti, kaip veikia pačios sistemos, kaip veikia tinklas ir kaip viskas bendrauja, komunikuoja tarpusavyje. O mėlynai komandai, tai čia kaip darbo pokalbėje, darbo skelbime, dažniausiai yra šie reikalavimai, tai išmanyti reiktų saugumo informacijos ir įvykių valdymo sistemas, SIEM sistemas, įsilaužimo aptikimo ir prevencijos sistemas, IDS, IPS, EDR ir GDR. Tai vat šios sistemos tikrai svarbios, jos yra naudojamos didžiosios organizacijos, bankai naudoja EDR, XDR. IPS IDS, tai jau čia jau seniai privalome ir naudojame. Kitos žinios, tai tiesiog požiūris į saugumą. Reikia domėtis naujienomis, kas vyksta rinkoje, kokios atakos, per kur patenka dažniausiai, kokios technologijos išnaudojamos, reikia tiesiog domėtis. Penetration testingas irgi taip pat, jeigu mes kaip raudonoje komanda bandome įsilaužti, tai taip pats reikalingas įsilaužimo technikos reikia turi žinoti ir mėlynai komandai. Kokie principai yra ir kaip bando įsilaužti programišiai. Reikia pažiūrėti iš hakerių pusės, kaip gali patekti į mano įmonę hakeriai. Ką jie darys? Pirmiausia, patekė į įmonę. Tai va, reiktų pagalvoti iš šios pusės. Ir tada taip galima apsaugoti savo sistemas. Kutinėriavimas. Nedažnai Lietuvoje naudojama, tačiau populiaru.
ypač su Linux sistemom, Linux serveriais, esam pastebėję Lietuvoje populiarumas didesnis, tai konteineravimas užtikrina papildomą apsaugą nuo įsilaužimo ir analizavimo žurnalų. Reikia suprasti, ką matome. Kad ir galime turėti moderniausias sistemas, XDR, ADR. Brangus sprendimai, jeigu mes nesuprasime, kas ten aptikta, ką to komandinė lūtė daro, jeigu mes nesuprasime sistemų, kaip veikia, tai nežinosime, kas ir vyksta. Kad ir EDR-as rodys arba XDR-as rodys raudoną pranešimą, ten, kad paleista kažkokia PowerShell komandinė lūtė buvo, o ką ta PowerShell komandinė lūtė, jeigu nesuprasit, ką jis daro, tai ir negalėsit ir suprasti, kokia čia tai ataka. Arba galbūt jau per vėlu ir duomenys buvo pavogti. Tai reiktų išmokti irgi išsamiau būtent sisteminius ir komandinis lūtės, ką jis daro ir panašiai. Kaip jas dekoduoti, nes hakeriai gudrus, jie užšifruoja dešinį komandinis lūtės įvairiais algoritmais, XOR, esat galbūt girdėję tokį, arba ir kiti. Tai va. O dabar būtent Capture the Flag, kaip ir minėjau, kur galite treniruotis. Yra toks puslapis Hack the Box, viešai prieinamas ir čia galite treniruotis nemokamai ir mokamai yra papildomi, kaip sakant, išsipirkos papildomą planą, galite gauti dar išsamesnės užduotis ir įdomesnės užduotis. Tai naudojantį šią platformą galite, va, yra Forensics, kaip atkurti duomenis, galbūt užšifruotus, galbūt sugadintus failus, arba Forensics gali būti po įsilaužimo skaitmeninis tyrimas, būtent įvykių surinkimas, žurnalų surinkimas, informacijos surinkimas, įkalčių surinkimas, šifravimo algoritmai išmoksite, kaip veikia, kokie šifravimo algoritmai yra nesaugus, sužinosite, kaip jos galima išnaudoti, taip pat ir kiti open source įrankiai, sužinosit, kaip veikia, kokie įrankiai iš jūsų naudojami įsilaužimams, ir taip pat gali pritaikyti gerai pusiai tuos pačius galbūt įrankius ir apsaugoti savo bendrovės tinklą ir paslaptį. Tai, manau, šį puslapį įsisaugojot, tikrai naudingas ir populiarus pasaulyje. Aš irgi taip pat domėjausi čia ir mokiausi ir tikrai praverčiu. Tai manau, išsaugojot ir galim judėti toliau. Tai Capture the Flag mūsų turnyras ir kaip tai vyksta. Capture the Flag, jeigu grįžtam atgal prie Hack the Box, tai vėliavėlės yra užgrobimas. Tai nėra, kad kovojam prieš kažkokią tai apsaugos komandą šiuo atveju, gal taip aiškinsiu paprasčiau, tai nekovojam tiesiai prieš komandą Blue Team, o mes tiesiog įsilaužėm ir ieškom informacijos, tai taip kažkokio dokumento pavokto mūsų yra ta vėliavėlė. Tai kas greičiau ir suras daugiausia vėliavėlė, tas ir laimi turnyrą. Capture the Flag yra principas. Vėliavėlės užgrobimas. Ir tokiu būdu veikia irgi Hack the Box ir ten nėra apsaugų, kaip sakant, niekas nebandys jūsų medžioti ten. Jūs tiesiog išmoksite būtent įsilaužimo principus, išmoksite išnaudoti pažeidžiamumus ir taip pat mes organizuojame šį renginį. Ir vadinasi irgi Asset On renginys ir vėliau parodysiu, kur užsiregistruoti, kada jis vyks ir taip pat parodysiu, kokias maždaug užduotis laukia jūs. Tai va, tai tam tikras kompiuterio saugumo varžybos bus išdalintas į komandas ir reali galimybė jums Lietuvoje išbandyti savo jėgas prieš kitus. Pažiūrėsim, kurie geresnė hakeriai yra. Ir, vat, Capture the Flag, Asseton vadinasi. Ir kas galbūt jau esate dalyvavę tikrai ir kas nedalyvavote, tai tikrai daug susirenka įvairių IT specialistų ir saugumo specialistų į konferenciją šią. Na ir būtent galėsite konkuruoti su kitais, dalinti žiniomis, galėsite dirbti kaip komanda. Ir mes taip pat ir bus ir kuratoriai didelės IT įmonės,
kurios prižiūrės jūs ir taip pat padės jums išspręsti užduotis. Tai nėra vien be pagalbos, bus ir pagalba, sakant šalia, jie neduos atsakymų tikrai, bet užves ant kelio. O kas laukia Catch the Flag esetono renginyje, tai grėsmių medžioklė su XDR. Tai, kaip ir minėjau, bankai visus didžiausi verslai naudoja šią apsaugą, tai kitaip kalbant, Extended Detection and Response. Tai galėsite išbandyti, kaip veikia XDR, tai dirbsite su asset įrankiais ir suprasite, kaip galime medžioti tuos hakerius mūsų tinkle atrasti. Ir tai, o lietuviškai XDR yra išplėstinis matomumas ir reagavimas. O kitos užduotis, jeigu neskaitant XDR, tai yra čia labai trumpai, yra daug daugiau jų, bet šifravimas, dešifravimas, tai rasite užšifruotą programinį kodą, kuris kažką daro mūsų kompiuteriuose. O kad suprasti jį, teks jums jį dekoduoti ir atrasit vėliavėlę. Vėliavėlė įrašys į specialią sistemą mūsų ir gausit taškų. Ir crack the code, tai jums reikės analizuoti ir, kaip ir minėjau, failus, programas ir dekoduoti, dešifruoti, suprasti, kaip veikia, rasit komandinės lūtės ir pamatysit, kaip veikia, kaip jūs matysite, kaip vyksta įsilaužimas. Jums patiems nereikės įsilaužinėti į sistemas tokia šiuo atveju, bet jūs tyrinėsit atakas ir jums reikės atpažinti įsilaužimus, pamatysit, kokios technikos naudojamos hakerių yra įsilaužimo metu. Ir, žinoma, jeigu nekalbant apie XDR, jau yra jums atskiras užduotis, tai jums reikės jau tada šiek tiek hakinti, kaip sakant, dešifruoti kodą, suprasti, kaip jis veikia, ką jis daro, ir atsakyti, rasti atrasti vėliavėlės. Tai taip vyksta Catch the Flag. Ir pavyzdys, kaip atrodo pati platforma, tai čia labai bazinė užduotis pateikta, tai turime užduotį, čia dar pati pirmoji, iš pirmųjų, tai čia lengvas dar kol kas, kuris useris tai padarė, kuris vartotojas tai padarė, 100 taškų. Ir yra paaiškinimas, pačioj pradžioj bus paaiškinimų daugiau, kaip veikia XDR, susiprasite, kaip jis veikia, ir paaiškinimas, kad va, vartotojas prisijungia prie kompiuterio ir paleido per komandinę lūtę būtent kažkokią užduotį. Galbūt turi atsarginės kopiją šį komandinę lūtę ir taip sužinosite, kaip viskas veikia ir rasite tą vėliavėlę ir rašysite į atsakymą laukelę ir tai būtent gausite taškų. Taip pat yra ir, sakant, hintai, užuominus. Jos kainuoja taškus. Ir kuratorius, klasin kuratorių nekainuos, bet kuratorius šiek tiek, galbūt ne tiek daug duos jums patarimų, bet bandys užvesti ant kelią. Bet jeigu jis tiek nepadės, galite naudoti taškus, 25 taškai kainuos, pasižiūrėti užuominą. Ir užuomina tikrai tikslios jos yra pakankamai ir tikrai lengviau rasite atsakymus. Ir taip suprasite, kaip veikia XDR įrankiai, visą atsakomumą matote, iš kur atėjo tokia, per kur ir panašiai. Kitos užduotis, kaip ir minėjau, dekodavimas, binary, XORas, o BigXOR yra ir panašiai, kitur paslėpėm dar, kad nežinotumėt, kas jūs laukia, bet dar yra daug didesnis sąrašas įvairių dekodavimo, supratimų, hakinimų. Tai čia yra pora pavyzdžių, tai vat PowerShell'o suprasite, kaip veikia, per PowerShell'as labai yra galingas ir per jį galime nuotoliniu remote'u netgi valdyti kompiuterius, remote PowerShell'as vadinasi. Užvaldžius kompiuterį per PowerShell'o net nereikia jokio remote desktop'o. Naujas technikos sužinosit atakų ir panašiai. Na va, o registracija renginė, galite nusiskenuoti šį QR kodą. Ir dabar tikrai skiriu laiko. Ir čia sustosime, nes čia yra jau mūsų pristatymų pabaiga. Questions dalyje galite užduoti klausimus. Ir nesidrovėkit, laukiu jūsų klausimų, jeigu turit. Ir taip pat galite registruotis jau. Puslapyje rasite visą programą, kaip viskas vyksta. Ir taip pat kokias įmonės dalyvauja, kokie specialistai jūs apmokys. Ir jo, tai va.
Manau, tikrai jūs registruosit, bus įdomu, pamatysit, kaip viskas veikia, įsilaužyt technikas, pamatysit, suprasit ir patys galėsit išbandyti savo, būtent žinias ir savo įrankius ir tyrinėti kinkiešką kodą įtartiną. Ir taip pat laukiu jūsų klausimų. Renginys vyks Vilnius Tech Park Vilniuje ir 5 metai iš eilės vyksta panašus renginiai mūsų su įvairiomis užduotimis ir šiais metais bus Capture the Flag. Taip, turim klausimą, ar CTV, čia angliškas klausimas, CTV event will only be on site. Yes, CTV event is on site and probably on site. I need to check with my colleagues. Taip, didžioji dalis bus gyvai. Kitas geras klausimas. Pasitikrinsim, ar verta registruotis, jei esi tik entuziastas, kuris kartu dalyvauja Cybertronuose, nes kvietime nurodyta, kad laukime IT specialistai. Manau, tikrai bus įdomu, kad rasti entuziastas, tikrai rasite užduočių. Užduotis labai padarytos, užduotis yra skirtos būtent įvairiems lygiams. Tai pradinės užduotis tikrai skirtos bus ir pradedantiesiems, ir entuziastams, galėsit tikrai įvykdyti jas ir suprasti, kaip viskas vyksta. O toliau seka ir sudėtingesnės užduotis, galbūt ne visiems įkandamas, bet čia jau sakant, saugumo guru tiems ir skirtos. Tai ten visi užduotis yra išdalintas vienodai, kad visiems būtų tinkama. Kitas klausimas, kaip legaliai savo darbę daryti pentestus, kad nebūtų su NKSC problemų. Savo organizacijoje tai tikrai galite legaliai daryti. Jeigu norite daryti tokius testus, galite informuoti ir patį NKSC, ir kad vykdate atakas. Bet jeigu savo organizaciją stojate iš vidaus, dažniausiai nereikia NKSC informuoti. Tačiau jeigu radote, ieškojate spragų banko sistemose, jis tiesi bankui ir galite nusiųsti apie saugumo spragas ir kartais, ne visada, bet ir didžiosios organizacijos turi tas programas, Bug Bounty programas, ir organizacijos sumoka nemažus pinigus. Jeigu pavyzdys, randate Google Chrome naršyklėje saugumo spragų, galite gauti išmokas iki 200 tūkstančių. Tai tie sulaužimai spragos, kaip sakot, yra sumokamas. Galite atlygį, jeigu randate pasaulinėse sistemose spragas ir jos yra vidutinio ir aukšto kritiškumo, tai galite gauti ir išmoką iš organizacijų, pasaulinio organizacijų galite gauti išmokas. Tai va. Taip, tada kiti klausimai. Klausimas, kaip su automobiliu parkavimo renginio vietoje? Tai šalia renginio vietos yra parkavimo aikštelė, tačiau yra įmokama, bet dabar negaliu pasakyti, kokia zona, bet nėra brangi. Tai tikrai brangi nekainos parkavimas. Tai kiti klausimai, mes atsakysime kitus klausimus asmeniškai. Dėl renginio, matau, yra specifinių dar papildomų klausimų, tai juos atsakysime jums asmeniškai. Galbūt dar turite klausimų ir tikrai, sakau, galite registruotis. Bus užduotis skirtos įvairiams lygiams specialisto ir tikrai išmokti kažko naujo. Dalyvaus įvairios kuratoriai bus jūsų iš didelių IT kompanijų, kaip Atėja, Lietuva, Heximus, Skylink arba senų pavadinimo būtų The Cloud. Tai kuratoriai jūsų bus žinomų kompanijų, būtent IT infrastruktūros vadovai,
saugumo specialistui ir jums. Jie padės išanalizuoti būtent spragas, įvykius ir susidoroti su įvairiomis atakomis. Taip pat būsime ir mes, ESET Lietuva atstovai, ir mes renginio vedėjai būsime ir padėsime būtent su iškilusis iššūkis ir problemomis. Tai bus įvairių gyvas renginys, susitiksite ne vien tik tais užduotis galėsite atlikti ir susitikti su žmonėmis, kurie jau dirba šiose pozicijose daugelį metų ir galėsite pabendrauti gyvai ir susipažinti su enterprise saugumo lygio sistemomis. Tai daugiau klausimų, matau, nėra. Ačiū, kad susirinkote. Jeigu turite klausimų, galite rašyti elektroniniu paštu man, o į kitus dar klausimus atsakysim asmeniškai, į kur dar neatsakiau. Ir ačiū, kad susirinkot ir geros dienos.